Sveiki, mėly Marijos radijo klausytojai. Laida Akademija. Prie mikrofono Katalikų teologijos fakulteto dekanas Benas Ulevičius. Noriu pirmiausiai pasidalinti savo džiaugsmu. Dalyvavau labai gražioje šventėje, minint Lietuvos nepriklausomybės atkūrimo išvakarės. Universiteto didžiojoje auloje buvo suteiktas Vytauto didžiojo universiteto garbės daktaro vardas ES ambasadoriui Rusijos federacijoje Vygaudui Ušackui bei profesoriui Kaziui Almenui. Jei dar prisimenate, neseniai Vytauto didžiojo universitete garbės daktaro vardas buvo suteiktas Jungtinių tautų generaliniam sekretoriui Ban Ki-munui. Taigi jau galime iš karto suprasti, kad universiteto tarptautiniai užmojai yra labai rimti. Iš tiesų vis daugėja užsienio studentų universitete. Taip pat mūsų studentams didėja galimybės išvykti į užsienį studijų mainų, galimybės taip pat atlikti praktiką įvairiose institucijose, organizacijose. Studentai turi labai plačias galimybes tai daryti Europoje ir netgi visame pasaulyje. Be abejo, Katalikų teologijos fakulteto studentai vyksta dažniausiai į katalikiškas organizacijas, katalikiškas institucijas bei bendruomenės. Taip pat sekite skelbimus, išgirsite, jog kviesime jūs į fakultetą į ne vieno užsienio dėstytojo ir mokslininko paskaitą dar šį pavasarį. Na ir mūsų dėstytojai fakultete taip pat nuolat vyksta į užsienio universitetus, į mokslinės konferencijas, atlieka bendrus tyrimus su užsienio mokslininkais ir tai yra iš tiesų labai įdomus tarptautiškumo nuotykis, kuris taip pat yra ir savaip sudėtingas ir iššaukiantis ir keliantis naujų įžvalgų ir naujų problemų suvokimo mūsų lietuviškajam akademiniam gyvenimui. Taigi šiandien laidoje Akademija vienas iš aktyviausiai tarptautinę veiklą Katalikų teologijos fakultete vykdančių profesorių. Profesorius kunigas Romualdas Dulskis. Sveiki, profesoriu. Neseniai kalbėjome apie jūsų mokslinių tyrimų išvyką į Taivaną, o šiandien noriu paklausti jūsų apie jūsų kelionę į Kiniją. Nedaugelis mūsų Kinijoje esame pabuvoję, aš pavyzdžiui nebuvau ten niekada, man tai egzotinė šalis ir tą įspūdį sustiprindamas jūs dar štai į studiją atėjote apsivilkęs tokiu labai gražiu kinų liaudės turbūt drabužiu. Gal galite kelis žodžius apie tą drabužį tarti? Nu, čia toks įprastas ir iškilmingas kinų rūbas, praktiškai gal kasdienybėje nešiojamas toks paprastesnis arba šiandieną nešiojami jau tokie europietiški rūbai, bet šito stiliaus, kur galime dažnai pamatyti, taip pat tokius savitai užsegamus švarkus, kurie reprezentuoja tą subtilią Kinijos kultūrą. Na, iš tikrųjų, kiekviena laida Marijos radijoje yra didelė šventė ir džiugu, kad apsivilkote ne tuo paprastuoju, šituo iškilmingu, kuris tiesiog šviečia čia nuo apšvietimo ir norėčiau, kad Marijos radijo klausytojai jūs ir išvystų, ne tik išgirstų. Na, bet teks pasitenkinti pasakojimu, kuris greičiausiai tikrai bus nemažiau intriguojantis ir įdomus. Be abejo, pradžioje turiu paklausti, ką ten veikėte, kokiu tikslu vykote, kas pakvietė ir ką pamatėte, būtent pats pagrindinis jūsų kelionės. Pagrindinis kelionės tikslas buvo nuvykti skaityti pranešimą apie krikščionybės ir konfucianizmo filosofinio dialogo galimybę mokslinėje konferencijoje, kuri vyko Džiao Tongo universitete Sijano mieste, senojoje Kinijos sostinėje, mieste, kuris turi 3000 metų istorijos. Ir konferencija buvo labai tokia įdomi, dauguma pranešėjų buvo kinai iš įvairių universitetų, pats Džiao Tongo universitetas tam regione yra vienas iš pačių svarbiausių, o kiti pranešėjai buvo iš daugelio pasaulio šalių, iš Jungtinių valstijų, iš Europos keleto šalių ir taip pat iš Azijos. Tai tokia labai turininga konferencija ir susitikimai labai įvairūs ir su įvairiais žmonėmis ir turiningi. Taigi, paplėtojant tą temą, iš tiesų,
Kokie galėtų būti tie sąlyčio taškai tarp konfucionizmo ir krikščionybės? Gal net ir man paminėjus tą kinų drabužį, gal kuriam nors klausytojui kilo mintis, na kaipgi čia dabar, katalikų kunigas ir su kinų liaudišku drabužiu. Gal galėtumėt pasidalinti tom įžvalgom, tom mintim, gal ką išgirdote arba ką pats patyrėte apie šį galimą sąlytį arba galimą draugystė, bendrystė. Visų pirma, reiktų mums nemaišyti kultūros dalykų ir religijos. Religija, jeigu ji nepalaiko, neskatina kultūros, tai ji minusas tai religijai būtų. Kiekviena tikra religija turėtų skatinti bet kokios tautos kultūrą. Krikščionybė ir konfucianizmas, tai jie labai panašus savo moraliniu tokiu tvirtu stuburu, tiek krikščionybė remiasi į dekalogą ir kitus viešpaties Jėzaus jau paskui priesakus. Ir lygiai taip pat konfucianizmo mokymas, jeigu nenorim jį vadinti religiją, tai tikrai jį tinka vadinti gyvenimo mokymu, tai jame labai svarbią vietą užima moralinis įpareigojimas ir tokia moralinė atsakomybė ir tuo jie turi abu šitie mokymai, krikščionybė ir konfucianizmas, labai rimtą pagrindą, bendrą tokį galima sakyti. Mielas profesoriau, jūs per pastaruosius kelis metus vien aplankėte įvairius universitetus visose pasaulio šalyse, daugelėje pasaulio šalių, Ispanijoje, Pietų, Korėjoje, Airijoje, Prancūzijoje, Slovakijoje, Vokietijoje, Austrijoje, Indijoje, Taivane ir štai dabar Kinija. Kuo Kinija išsiskiria, kuo Kinija yra įspūdinga, neįprasta, įdomi? Kinijos kultūra yra labai skirtinga nuo, sakykime, kitų Azijos kultūrų, tai pavyzdžiui, Indijos arba Arabų kultūros, kuri irgi įsišaknyjusi Azijos kontinente. Be to, Kinijos kultūra labai skirtinga, kitokia negu Europos kultūra ir tada labai įdomu jas turbūt palyginti arba taip pat mokslo sferose kalbama apie to palyginimo sudėtingumą, komplikuotumą. Tam tikra prasme reiškia visi esam žmonės, panašus dalykai ir klausimai, bet kita vertus labai skirtingi išeities taškai arba sąvokų vartojimai arba ta pati religingumo samprata, dievo samprata. Ir žmogaus gyvenimo tikslo toks apibūdinimas, paties žmogaus, galbūt galima taip pat sakyti, tam tikri antropologiniai aspektai. Bet tame yra, manyčiau, kad pats didžiausias ir įdomumas. Tam tikra prasme, Indijos kultūra, nors labai skirtinga nuo Europos, bet yra artimesnė, nes mes esame indo-europiečiai. O jau Kinijos ir Indo-Kinijos kitų konfucianistinių šalių kultūra yra visiškai kitokia negu mūsų europinė ir todėl mums iškart šokas, bet ir toks malonus tas šokas, nes iš karto iškyla mums galbūt daug įvairių tokių filosofinių klausimų ir galbūt kokių nors ir kultūrinių ir paskui ir religinių, kurie skatina pagilinti mūsų požiūrį. Gal atkreipėte dėmesį į kokias nors kultūrinės detalės, kurios, na štai, nustebino, gal kažkaip tai pradžiugino, ar buvo kažką įdomu išbandyti, pabandyti, pasijutote kitaip nei čia namuose Lietuvoje? Taip, žinoma, tas bendravimo tam tikras subtilumas arba kinų tas kultūrinis kuklumas reiškiamas įvairiais išoriniais ženklais. Mes Sijano mieste lankėmės, kuris turi įžymęją terakotinę kariuomenę. Tai dabar jau visi girdėjom apie tuos terakotos kareivius, kurių tūkstantinė armija buvo pagaminta pirmajam Kinijos imperatoriui, kad tarnautų tą kariuomenį jo pomirtiniame gyvenime. Įdomu, kad tie visi kareiviai turi individualius bruožus. Jie nėra serijinė gamyba, bet kiekvienas kitoks yra. Tai mums primena tą krikščionybės dabar tokį beveik kaip atradimą, kad Dievas šaukia kiekvieną vardu. Dievas, kaip mes krikščionys tą dabar mėgstam pažymėti, pažįsta kiekvieną asmeniškai. Tai nukinai tą jau prieš 2000 metų, kai darė tuos kareivius, jau jie tam tikrą prasme tą realizavo.
ten lankėmės prisiliesti, kaip sakant, tiesiai prie tos vietos, prie to aštunto pasaulio stebuklo, kai kas sako. Kita vertus, tai Sijanas, kadangi buvo sostinė, pirmoji imperijos Kinijos, kuri gal ir iš tikrųjų ar sėkminga tas suvienijimas ir šiandieną jis turbūt jau yra didžiulis stabdis, kada Kinija vis dar liaudies respublika, bet iš tikrųjų liaudies imperija, pavergusi Tibetą ir kitas tautas, slopinanti jų kultūras ir kuo žymus Janas, tai šilko kelias ten prasidėjo, tas žymusis, kuris vystė prekybą su Europa, tai jis vyko iš to miesto, kuris yra Janas centrinėje Kinijoje. Ir iš tikrųjų, kiek komunistai nesunaikino tų senovės architektūros paminklų, tai pavyzdžiui, miesto siena, kuri ten apie 13-14 kilometrų siena, apjuosė senamiestį, tai buvo nugriauta vienu metu kaip nereikalingas reliktas. Bet paskui susigriebė, kad čia, reiškia, dabar atstatyta, tai visi turistai moka pinigų, kad ant tos sienos užliptų ir visi džiaugiasi tą sieną. Tai ten gali išsinuomoti dviratį ir apvažiuoti. Tai labai viena iš pagrindinių atrakcijų. Ar važiavote? Tai būtinai, nei mano to neišnaudoti. Mėly klausytojai, primenu, jog girdite profesoriaus kunigo Romualdo Dulskio pasidalinimą apie mokslo tyrimų kelionę į Kiniją. Dabar trumpa muzikinė pertraukėlė, po kurios laidą tęsime. Tai mes vėl eteryje, primenu, jog girdite laidą Akademija. Laidoje profesorius kunigas Romualdas Dulskis pasakoja apie savo kelionę į Kiniją. Profesoriau, koks Kinijos religinis gyvenimas? Kas žmonėms svarbiausia čia šitoje srityje? Kokias praktikas jie atlieka? Kaip jie meldžiasi? Ką matėte? Mačiau vis tiek tą gyvą veržimąsi į transcendenciją, į norą peržengti šio regimo pasaulio ribas. Žmonės šventyklose, jaunų žmonių visada yra. Ir jie labai taip uoliai degina tos smilkalų lasdeles ir ten lankstosi ir matytas nuoširdumas.
Ir tai nežiūrint, kad Kinija vis tiek iki šio laiko buvo labai griežtai ateistinė beveik pusę amžiaus. Dabar tas ateistinis jau toks privalomas buvimas ateistais nuimtas ir žmonės turi tam tikrą religinę laisvę, nu tiek, kiek ji nesikerta su komunistų partijos ideologija, bet jau gali žmonės laisvai praktikuoti, kas ką nori, bet aišku, tas ateistinis laikmetis padarė savo įtaką vieną vertus, kitą vertus, kad Kinai yra konfucijanistai, tai konfucijanizmas toks kaip ir nereligija vertinamas, tai tada ir tas jų toks tam tikras sekuliarumas visiškai suprantamas. Bet kita vertus, šventyklose, pavyzdžiui, miesto dievo šventykla, kuri yra viena iš trijų įžymiausių pasaulyje, kaip jie sako, bet Kinijoje iš tikrųjų, nes kitur tokių šventyklų, nu, jos, jeigu ir yra, tai jos neturi tokios reikšmės, tai šioje šventykloje ir kitose, man teko taip pat lankytis 8 nemirtingųjų šventykloje, tai daoistų šventykla, kuriai leista atsikurti, atsinaujinti ir ten daugybė kunigų gyvena šalia, bendras vaizdas, kad gana taip skurdokai ir, reiškia, leista funkcionuoti. Po to pasikeitimo, kada leista religinė jau laisvė ir religinė praktika. Tai daugelis ženklų rodo tą religinę praktiką. Dabar kokia jinai, tai tyrimai kalba apie tai, kad Kinijos žmonės nelabai save identifikuoja su kuria nors iš tų trijų esminių Kinijos religijų, tai konfucianizmo, daoizmo ir budizmo. Visos trys religijos arba mokymai, jie padarė didžiulę įtaką Kinijos istorijos raidai, kultūrai, žmonių mąstymo ir gyvenimo būdui, bet žmonės, kurie praktikuoja religiją, dažnai tai yra tokia populiari liaudies religija, kuri įima tuos visų trijų mokymų elementus. Kada žmonės labiau nori melstis, tai aišku, jie labiau tada būna lyg arčiau daoizmo arba budizmo. Bet manyčiau, kad tas vyraujantis Europoje toks skeptiškas požiūris, kad jeigu žmonės jau tokį sinkretizmą kažkokį tai pritaiko savo gyvenime, tai būtinai pataikaudami savo, reiškia, pasirenka, kas lengviau. Bet iš tikro tai matome, ko gero net taip objektyviai žiūrėdami, kad žmonės pasirenka, kas protingiau, kas rimčiau, tą rodo Kinijos kultūra, kada antrajame tūkstantmetyje šios trys religijos arba mokymai darė viens kitam įtaką, tai jie iš tikrųjų praturtino vienas kitą. Tai, sakykime, daoistai ėmė iš konfucianizmo ne tai, kas kvaila, bet tai, kas vertinga. Ir taip, tie trys mokymai, jie vienas iš kito mokėsi kažko tai, kas vertinga tame mokyme. Ir rezultatas buvo tas, kad po to kokie nors, nu jau tokie rimti sekėjai tų mokymų, jie iš tikrųjų bandydavo įgyvendinti, praktikuoti pačius rimčiausius arba tokius nelengvus uždavinius, kurie reikalavo daug pastangų arba daug dėmesio, daug studijų. Ir taip pat, kurie davė tokį rezultatą, kad ugdė asmenybę, ugdė žmogų. Tai šiandieną, aišku, visokių ten žmonių galima sutikti, visokio lygmens. Ir aišku, kad Kinija yra stipriai nukentėjusi nuo komunistinio valdymo ir toliau šiandieną kenčia nuo jo. Bet žmonės aukoja tuos smilkalus ar ten valgius, kaip mes europiečiai sakom, dievams. Bet ta sąvoka yra klaidinanti, dėl to, kad mes, kai sakom dievas, mes iškart galvojam apie trejybę, Biblijos dievą, o pas juos, kai jie sako dievai, tai jie turi galvoj herojus. Dažniausiai tai praeities kokie nors įžymų žmonės, gynę savo tėvynę, arba buvę kokie tai filantropai darę gerą žmonėms, ir po to jie pakelti į vadinamų dievų tokį ranką. Tai reiškia, mes tiksliau turėtume pakeisti tą sąvoką, sakyti, herojų kažkokių garbinimas ar kokį kitą, surastume gudresnį žodį, kurių mes dievaičiai kokie. Bet tai visai kas kita negu tas aukščiausioji būtis, ką mes vadinam dievu, tai yra dangus arba Shangdi arba Tian, tai yra visiškai skirtingi dalykai. Paminėjote trejybę, tai iškart mano kitas klausimas apie krikščionis Kinijoje. Kokia yra krikščionybė Kinijoje?
teko lankytis kaip tik Kalėdų dienomis, tai per Kalėdų mišes patekau į Sijano katedros šventorių, nes katedra nėra tokia didelė ir vyskupas koncelebravo mišes su kunigais kinų kalba ir europietiškom melodijom choras atliko savo repertuarą. Tai kieme, reiškia šventoriuje, dėl žmonių gausumo. Ir tai buvo, nu, gana tokia iškilminga, graži šventė. Šiek tiek gal tas mane, nu, kažkaip, kaip sakytume, kėlė klausimą, gal galim sakyti, kad visas pavidalas, išskyrus, kad kinų kalba, visur yra europinis toks pristatymas krikščionybės. Net kūdikėlis Jėzus, tas Prahos kūdikėlis, išeksponuotas virš altoriaus. Tai tas keista dėl to, kad kodėl ignoruojama Kinijos kultūra, kodėl tas kūdikėlis ir daugelis kitų dalykų negalėtų būti atitikmenį Kinijos kultūroje. Pavyzdžiui, mečetėje taip pat teko lankytis didžiojoje vadinamui mečetėje, nes Sijane yra didelė musulmonų bendruomenė, jie ten turistams siūloma eiti būtinai nusipirkti į musulmonų gatvę visokių įdomių dalykų. Ir tie musulmonai, jie patys kinai aišku yra, jų visa išvaizda labai kartu kiniška, nors iš kart gali suprast, kad čia musulmonai, bet pati mečetė, tai niekaip, jeigu neskaitysi užrašų, tai nesuprasi, kad ten yra mečetė. Visas pavidalas yra architektūra, eksterjeras ir interjeras. Kinijos kultūros pilna ir, reiškia, musulmonai sugebėjo integruoti Kinijos kultūrą, o krikščionys sugeba ignoruoti, nors krikščionybė Kinijoje jau yra šimtmečius ir tai yra papildoma problema Kinijos krikščionims, nes jie tada turi tapti europiečiais, palikti savo, bent jau dalinai, reiškia, tarsi ignoruoti savo kultūrą, tai nėra labai lyg nesprendžiama turbūt problema. Kinijoje turbūt tai labai norėtųsi dabar dar truputį išgirsti labiau, kaip vis dėlto ar Kinijos krikščionims ta krikščionybė ar katalikybė dalyvauti mišiose, žvelgiant iš šalies ar kalbantis, ar tai taip pat yra, na, tokia integruota religija tarp kitų praktikų labiau, ar Kinijos krikščionys kažkaip griežtai atmeta savo, tartum, su tautinė praeitimi susijusias tris didžiasias vadinamas religijas. Taip, aišku, krikščionys jau jie čia yra išauklėti, taip nemaišyti religijų, bet tas protėvių vadinamas garbinimas, kuris per šimtmečius čia daug kėlė sąmyšio ir Vatikano buvo vienu metu pasmerktas, kad tai blogai pagonybė ir kas garbina protėvius, vadinamai garbina, iš tikrųjų pagarba tokia, kuri kultūrinė daugiau negu religinė ir po to Vatikanas irgi šventasis sostas pakeitė nuomonę, tas yra įdomu tuo klausimu ir šiandien ilgą laiką jau leidžiama tą protėvių kultą turėti, kuris yra neatskiriama gyvenimo ir mąstymo dalis Kinijoje. Tai reiškia, kad žmonės savo šeimose turi stalelį su paprastai dabar tai su nuotraukom, dažnai savo protėvių, kuriuos pažinojo, su kuriais turėjo kontaktą gyvenime. Arba anksčiau taip pat dabar lenteles su jų vardais, užrašyti vardai ir tai rodo, reiškia, tą tokį jų išsilavinimui skiriama kokia vieta Kinijos kultūroje, lentelės su užrašais ir jos tiek įaugusios, kad kada po komunistų įsigalėjimo žemyniniai Kinijoje, kada kiti jau emigravo į Taivaną, tai viena iš didžiausių bausmių buvo uždrausti, valdžia neleido vežtis tų lentelių. Tai žmonėms buvo didžiausia tragedija, kad jie negali pasimti savo protėvių vardų lentelių. Ir ta malda, pagarba šiandien tokia priimta ir ji kaip kultūros dalykas ir tai reiškia suderinama su krikščionybe. Tokia pajauta turbūt turėtų teikti ir tokią, na, tęstinumo išgyvenimą labai stiprų, manau. Mūsų laida artėja visai į pabaigą, tad toks asmeninis klausimas. Kokių asmeninių įžvalgų turėjote, gal kokių nors asmeninio praturtėjimo momentų, jei galėtumėt pasidalinti?
Taip, aišku, konferencijoje gal buvo viena kita mintis, kaip kartais manęs klausia, tai ten turbūt viskas buvo negirdėta. Tai aišku, taip nėra mokslo konferencijose, bet viena kita idėja visada parsiveži, kuri, sakykime, šiuo atveju parodė tų Kinijos mokymų gelmes. Aišku, buvo to, kad daugelis kalbėjo apie Markso filosofiją, tai tas jau čia mums neįprastai, bet ir kažkaip akademiniu požiūriu tai primityvu. Turbūt, kai tiek daug dėmesio kinai, kurie turi savo stiprią filosofiją, įsitraukia kažkokį tai įžymus, jau sakykim, tegu europietį ir jį ten nagrinėja, vien tik jį, bet... Pasirodė taip pat ta gelmė Konfucijaus arba taoizmo mokymų ir mes, kada žvelgiam, mes tai turiu galvoje gal krikščionys, taip lyg iš aukšto, va čia jau krikščionys, tai viskas, o kiti tai niekas, tik turi atsiverst ir tiek. Tai iš tikrųjų, tas nėra labai pagal bažnyčios mokymą, dėl to, kad bažnyčia pripažįsta, kas yra tikra ir šventa kitose religijose ir kultūrose jo labiau. Ir tą gelmę mums pamatyti, mums europiečiams ir mums krikščionims, tą išminties gelmę, kaip Ratzingeris, kad savo knygoje pripažįsta, kad Azijos mokytojai yra didžios išminties žmonės. Ir Jonas Paulius II vadino ne kartą didžiomis kultūromis Azijos kultūras. Tai iš tikrųjų, kad mes europiečiai ir krikščionys turėtume neatsiriboti, bet per dialogą pasimokyti ir patys geriau suprasti krikščionybės tada visas vertybės. Ačiū, profesoriau. Mėly klausytojai, jūs girdėjote laidą Akademija. Laidoje Katalikų teologijos fakulteto profesorius kunigas Romualdas Dulskis dalyjosi savo įspūdžiais iš kelionės į Kiniją. Taigi dar kartą dėkoju, profesoriau, kad sutikote dalyvauti ir papuošėte Marijos radijo studiją tokiu gražiu kinišku drabužiu, kurio klausytojai nepamatė, bet jau išgirdo ne kartą. Mes nusifotografavome, jei kam bus įdomu, turbūt reikėtų užeiti į socialinio tinklo Facebook Katalikų teologijos fakulteto paskyrą ir ten pamatyti jūsų nuotrauką. Taigi dėkoju. Ačiū Jums. Su Dievu, mėly klausytojai, likite su Marijos radijum, likite su Dievu.